nekantrauju pasidalinti. Kartu atidarykim skaidulas ir pasižiūrėkime. Ir kaip jas vartoti. Aha. Na, tokios. Kvapo kažkoks savotiškas, bet negaliu įvardinti. Taip, vartojimas 4 kapsulės prieš valgį. Su daug vandens reikia, kad jos ištirptų, nes išbrinkusios duoda sotumo, per daug neprivalgysi, o netirpiosios skaidulos kitą darbą padarys. Ragaujam. Būtinai negalėkit vandens daug, kuo greičiau ištirps, tuo greičiau pradės savo darbą daryti. Bet kuriems iš šių papildų reikia daug vandens, plus tada greičiau viskas ir išnešiojama ir pradeda greičiau veikti. Greitesni rezultatai. Kol brinks, na, mano šiai dienai jau pietus, bus kokteiliai. Kai apie juos išgirsti, apie kaip jie veikia, ką jie daro, kaip tu jautiesi po jų, apskritai po tam tikrų papildų. Įdomus jausmas. Labai dažnai labai sunku netgi paaiškinti. Ir girdint kitų patirčių, na kaip, kas, ką jauti, labai dažnai būna, kažkas vyksta. Bet kas, labai sunku įvardinti. Taigi, noriu pakviesti į tą grupę, kur nesugebam paaiškinti, kas vyksta, bet vyksta gražus dalykai ir nebesinori paleisti, nes savijauta ir mes pradedame keistis. Ne tik iš išorės, bet ir iš vidaus. Tai turbūt svarbiausia. Jeigu vidus sugriuvęs, jokia suknelė, nauja nupirkta, vidaus neatstatys. Tai pamėginkim pradėti iš vidaus. Susitvarkykim vidų, atstatykim save, būsim natūraliai iš vidaus gražus. To visiems ir linkiu. Na va, už truputį luktelsiu, pabaigsiu vandenį. Ir po skaidulus gersiu savo pietus. Yra tekę girdėti komentarą, tokį tylų. Atėjo pauostė mano kokteilį, viena iš kolegių, girdžiu sako, kažkokius mišinukus geria. Ačiū už tos mišinukus, iš tikrųjų, kompanijai. 3 metai, net nenoriu pagalvoti, jeigu nebūtų, ką reikėtų daryti, kokį didelį darbą. Man pakeičia vieną dienos patiekalą. Na, už tą sumą, ką aš čia investuoju, nėra nei vieno tokio patiekalo, kur gaučiau tiek maistinių medžiagų, ką turėčiau gauti. Ir kas svarbiausia, viskas yra paversta jau į amino rūgštis, kai nereikia skrandžiui paversti iš baltymo į amino rūgštis. Viskas padaryta. Čia ir dabar. Todėl veikia visiškai kitaip ir galime greitų rezultatų džiaugtis. Tam kartui tiek. Ir žiūrėsim, kas vyks toliau. Iki.